Katleris namie, salionė, ant sofkikės pakritęs, su PlayStation'u grain. Nu į tokį įbėgį, Aistė į kambarį. A girdė mantelį, pas mumis tūlite, paskutinę lemputę perdegė, a galėtum suparkyti? Kus aš tau toks, blėt, elektriks gal? Nu, Aistė užpyka ir šie. Kita diena vėl, Katleris pakritęs ant sofkikės, Netflix'ą žiūr. Aistė čia tokį įbėgį kambarį. Mantelį, pas mumis vonioj karo čia krans pradėjo lašyti, a galėtum pažiūrėti? Kus aš tau toks, blėt? Santechniks gal? Nu, Aistė užpyka vėl išėjo. Praėjo kelias dienas, Katerį vėl laisvą dieną, ant sofkikės pakritęs, ką šį žiūr? Nu, čia Aistė įbėgi kambarį. Akirti mantelį pas mane draugės turi ateiti, o pas mumis virtuviai. Stalčius jau visi metai išims, a galėtum sutvarkyti? Kus aš tau toks, blėt, buldininks gal? Nu, praėjo kiek laiką, Katerys grįžtis iš gastrolį, Londone buvo. Grįžęs namo, dėsiu taikiniu iš karto į tūliką nuvarę pašik. Pašikė žiūr į lubas, žiūr visas lempas deg. Nusiplovė rankas, užsuka kraną, žiūr krans nebelaš. Nuvarė iki virtuvės, žiūr stalčius įdėt. Toks įbėg į kambarį. A girdė Aistė, kas čia viską sutvarkė? Ai, kaimins buvo, baumila ties. Į ką paprašė už tai? Nu tai jisai saka, padainuok. Arba natūra. Į ką tu? Aišku, padainavai. Kas aš tau tokia, blėt? Dainininkė gal? Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.